būtent su šauliais. Paskutinėse savo rungtynės čia Paulius Jankūnas. Pirmasis prie kamulio, Woltersas palei galinę liniją. Ir taigi Juventus su tokiu trumpu atsarginiu žaidėjų soleliu bus sunku. Runkauskis į kraštą Runkauskui, Marius Runkauskas 3. Edgaras Ulanovas bando atsakyti tolimą. Čia prie Nuskaiko pripelnė net 10 taškų. Čia Deivisas vagia kamulį ir Brendonas Deivisas. Na, verčia. Ir žalgiriečiai. Spėjo laiku sugrįžti prie savo krepšio, tačiau net ir sugrįžę jie. Dabar rungtynių kelinį ir dabar Laurynas Birutis pasirodė aikštėje. Pirmiausia pelnė Birutis. Čia Šikšnis dar kartą iš toli ir dar. Susitikimas su Skaiko ekipa jam nesusiklostė. Karolis Lietuvos krepšinio lygoje. Įdomu bus siekti jo pasirodymą čia, o Brendonas apsiginti Žalgirį. Brendonas Deivisas dar kartą stabdomas be pražangų. Vienose gebenas ypatingai gynyboje. Antrą kartą taip sustabdyti Deivisą ir dabar. Dovis Bičkauskis, Šikšnius, dar vienas jo metimas iš trijų taškų zonos, Arvidas Šikšnius. Antrasis baudos metimas netikslus. Brendoniškai šiame kelinėje dar nėra pelnę taškų. Tomas Dimša nutraukia tą tylą. Iš trijų taškų zono Žalgirio polėjų nepavyksta. Čia Pukaitis. Dabar Utenos Juventus pabando paspausti Žalgirį ir nesitikėjo, sakyčiau, šio presingo žalgiriečiai, tačiau viskas jiems kovoja Žalgiris. Woltersas šiek tiek piknaudžiauja dabar individualiais veiksmais. Jo netaiklus metimas, Šikšnius bėga į priekį, Dimša pasaugo savo. Tikrai sugrįžtų Šikšnius, Arvidas Šikšnius, dar minutės per traukėlės. Deivisas ir Brendonas Deivisas. Bičkauskis kabinamas kamuolys Šikšniui, Arvidas Šikšnius. Tinklinio dabar klaida. Jų žaidime Aronas Savaitas iš karto baudžia. Komanda apsigina dabar nuo Žalgirio atakos. Vaidas Šepukaitis palei galinę liniją. Gali gelbėti šiandieną. Aronas Savaitas, o čia jau yra šio krepšininko arkliukas, jeigu galės krauti. Dovis Bičkauskis, dar kartą Runkauskui, Marius Runkauskas perėmė estafetę dabar. Labai svarbi Juventus ataka, Karolis Guščikas bando ir jis bausti Žalgirį ir atsimažėjo. Laurynas Birutis pasirodęs yra aikštė ir Laurynas Birutis dabar būtent ir suklydo. Vaidas Čepukaitis iš viršaus ir Utena užsidega, dabar visi žiūrovai jau kyla iš savųjų vietų. Dar. Dabar varžovai, Bičkauskis perdavimas Šepukaičiui, Vaidas Šepukaitis. Raknis nemeta iš toli, o 7 sekundės atakai, Walterso šuvis iš 3 taškų distancijos ir trečioje pergalė naujajame BetSafe LKL čempionate. Kol kas tai yra pergalė pasiekta mažiausių skirtumų, Utenos Juventusą tikrai galima pagirti už tai.